Nu va, namo viduje esam, darbai vyksta, gipso darbai, vėdinimo sistemos montuojamas. Va toks sodybos stiliaus namas, erdvės didelės. Yra tokių detalių, kur norėtųsi akcentuoti. Tai visose karkasinėse namuose dažniausiai sudarom betoninius laiptus. Dar noris akcentuoti gipsą. Gipsas visą laiką viena brangiausių namo dalių. Tai yra mūsų samatai, gipsas kainuoja brangiausiai. Kodėl? Todėl, kad čia yra vidaus apdailos dalis ir nuo jo prisukimo kokybės labai priklauso eksploatacija namo. Tai yra visokie trūkimai, plyšimai ir tam reikia aukštos kvalifikacijos specialistų, kurie tą daro. Atrodytų paprastas darbas, tai gipsą sukti, bet iš tikrųjų netai viskas paprasta. Yra daug visokių niuansų, kuriuos turi žinoti tam, kad gipsas paskui netrūkinėtų. Vėdinimo vamzdžiai, vat irgi dažniausiai tokius dabar darom, anksčiau darydavom didelius skardinius ir šitų vamzdžių pliusas dėl to, kad jie yra tik 7 cm diametro, tai yra lubos leidžiasi ganėtinai žemai. Pavyzdžiui, kai dėdavom anksčiau tos skardinius ortaikius, taip pat ortaikis būdavo apie 12 cm, dėl to reikdavo smarkiai kelti visą namą tam, kad jeigu tau lubų aukščio reikia konkrečiai aukšto, tai visas namas auga. Ir aukštesnis namas automatiškai brangesnis namas. Tai va tiek trumpai apie šitas darbus, namų elektros laidai. Daug galima pasakot, rodyti. Gal dar atvažiuosi šitą objektą, parodysiu kitą kartą, kai jis bus į pabaigą.